Tu gerai žinai, kaip būna vasara. Taip pat, kaip bet kuriame kitame pajūryje. Atrodo, kad čia susirenka visas pasaulis. Visas pasaulis tavo mieste, tavo gatvės, tavo kieme. Pakrantė pilna gyvybės, veiksmo, judesio. Atrodo, smėlis šoka, sumišęs su šviesesniais ir tamsesniais kūnais. Tave kaip mat įtraukia tos minios, tuo pat metu guvios ir tingios, klegančios ir vangios. Kaip jos turškėsi vandenyje, kaip jos nugula smėlį, sakytum ruoniai ar žuvys, suspaustos žvejybinio laivo tralos. Kaip jos atsiveria saulės kaitrai, kaip sukasi, keičia judėjimo kryptį, sekdamos tą žvaigždę. Čia, kaip reta kur, jauti gyvenimo geismą, meilę kūnui, troškimą įveikti jo netobulumus. Čia visi beveik nuogi, ne tie, kuriems drovu. Vasara paplūdimyje išlaisvina kūnus, bet ne tik juos. Juk tu neblogai pameni visus pasimatymus, kuriuose esi buvęs tuomet, kai šurmulys kiek aprimsta ir paplūdimį nusėda tie, kuriems vandens ir kranto sąjunga turi visai kitą prasmę. Bet net ir tada klega, jei ne žmonės, tai bangos ir paukščiai ir vėjas, nudžiovinantis nuo kūno vandenį ir prakaitą ir nešantis druską tolyn į jūrą ar žemę. O paskui viskas baigėsi. Kartais staiga, tarsi nuplėšus kalendoriaus lapelį, o kartais per keletą dienų, kai vėjas nuo jūros ima nešti kitokią drėgmę. Jis skverbiasi visur, atrodo persmelkia tave kiaurai, negelbstiniai striukė, nei centrinis šildymas. Nebežinai, kaip nuo to gintis, nes vėjas, atrodo, pučia iš viršaus, prispausdamas tave prie žemės. Tu visiškai jo valiai. Jis nuplėšia nuo šakų lapus, talžo bangų ketenas, išpučia mintis iš galvos ir kažkur išneša visus žmones. Vieną dieną krantas tampa tuščias. Vasaros klegesys atrodo kaip miražas, sapnas ar svajonė apie tolimą, gal net neegzistuojančią šalį. Vasaros spalvos išbluko, jos virto ta druska, kurią vėjas išnešiojo kur tinkamas. Jos nebesurinks, nebesugaudysi kruopelių, nebesurasi tų vaikų, dar nesenai žaidusių jūroje. Jie kitur, jie kitokie, jie jau kiti. Ir tų mamų, budriai jos stebėjusių, ir tėvų, gėrusių vasaros šviesą po kepurių snapelės, visų tų saulės palytėtų kūnų, sekusių jos kelionę dangumi. Nebesurasi ir to vaiskaus jaukumo, užplūsdavusio kranto tuomet, kai saulė pasiekdavo jūrą ir šurmulys aprimdavo. Krante likai tik tu, košiamas vėjo ir smelkiamas drėgmės. Vienas kitas paukštis, plevenantis kaip šilumos likučiai. Tiek tos gyvybės. Dar liko akmenys ir smėlis, yrančios jūržolės ir pagaliai. Vandens purslų taškomi debesys, atsakantis jiems lietiniu lietumi. Vėjo kauksmas ir bangų mūša, kurių ošimas užlieja mintis, nuplaudamas visą kitą. Tikėjimą ir nerimą. Viltį ir baimę, meilę ir neapykantą. Kai viskas sustoja, lieka vandenys. Jie niekuomet nesustoja, supdami vis naujas pradžias.